tolimi šūviai skriejo pro šalį. Tretas. Prieš tai dar Švilpukas. Abipusė pražanga užfiksuota. Ignas Vaitkus ir kas dar? Ir Janikas Frankė. Abipusė pražanga. Na ir kadangi penktą kartą prasižengė pieno žvaigždės, du baudų metimai iš šios komandos krepšį. Valinskas susikūrė progą, Eurostepas, netaiklus metimas, Žygo Dimecos. Ima dar vieną kamuolį, Artūras Šukys dar kartą rodo, kad neteisus yra uteniškiai. Karolis Guščikas traukia Sloveną už rankos ir dar neišnaudojo pražangų limito Juventus. Na dabar belieka ta intriga, ar Nevėžis sumuš antirekordą, taip. Miniotas pelno ketvirtai tašką, 40 taškų ribą pasiekė Kėdainių klubas. Na, Žalgiriui sunku išlaikyti maksimalią koncentraciją, kai komandų jėgos tokios nelygios, tai spėjau, kad jis dėl to Nevėžis.